Atostogos Rūgpienių kaime. Scenarijus autorius Uspenskis, režisierius Popovas. Kompozitorius Krilatovas, dailininkai statytojai Chačatrianas ir Šeras. Operatorius Rasulovas. Filmą dubliavo aktoriai Gelžinytė, Žebertavičiūtė, Grigorauskaitė, Žebrauskas, Saulevičius, Jekšys, Girdvainis ir kiti. Dubliažo režisierė Chadaravičiūtė, garso režisierė Paulavičienė, redaktorė Dubauskienė, Lietuvos televizija. Aš sakau, gerk. Nuo tavo pieno jau nėra kur dėtis. Visi kibirai ir dubenys pilni pieno, antai netraustuvėje pienas. Na ir kas? Aš įsigysiu ir antrą karvę. O kaip prausimės? Va taip. Taip. Reikia nesusipurvinti. Ir apskritai, kai kas liežuvio ausies prausia. Aha, o kai kas ir tele sėda. Ai. O kad tavo karvė būtų protingesnė, vietoj pieno duotų gazuotą vandenėlį. Pepsi Cola, pavyzdžiui. Ar gira? Oi, tu būtum protingesnis. Tai seniai darbą dirbtumai. Ir dirbsiu. Aš tuoj eisiu medžioti. Ir negaila tau šaudyti žvėrelių. Gaila. O jei manyje instinktas pabunda ir traukia mane į mišką baisi jėga. O žvėris apkitko, tam ir sutverti, kad jos medžiotų. Aš greit grįšiu, ką nors kalės nenušausiu. Eik, pamatytų mane, dėdė Fiodoras. Bėk, bėk, spanėlė nelaimingas. Kokie čia raidė? Karra. O šita? Karra. Na, sukark šitą raidę. Karra. Na, o šita kokia? Karra. Gana. Gana įgryso. Mano gyvenimas visai be prošvaiščių. Aš gyvenu kaip baudžiauninkė. O kodėlgi? O todėl. Turiu 4 vakarinės suknelės šilkienės. O nueiti su jumis nėra kur, ne viskas nuspręsta. Mūdų rytoj važiuojame į kurortą. Kodėl į kurortą? Mes turime puikiausią sodybą, Rūgpienių kaime. Tu tik pagalvok. Kas ten atėjo? Niekas neatėjo. Mūsų tėvelis išprotėjo. Jis į kurortą mūsų neišleidžia. Aš irgi nenoriu į kurortą. Aš noriu į Rūgpienių kaimą. O ką aš ten veiksiu tuose jūsų Rūgpieniuose? Su vakarinė suknelė malkas kaposiu, ar jaučiu žavėsiu? Gana. Aš visus metus lažą ėjau. O dabar noriu pailsėti. Kurorte. Dėmesio, dėmesio. Traukinys Maskva Sočius išvyksta iš 4 kelio. Elektrinis traukinys į Rūgpienių kaimą iš 5. Kartoju. Dėmesio, dėmesio. Traukinys Maskva Sočius. Klausyk. O kur mūsų vaikutis? Kur dingo dėdė Fiodoras? Mama, mama, tu dėl manęs nesijaudink. Aš su šaliku ir matroskinu nepražūsiu. Mes gerai gyvensime. Aš tave auginau, per naktis nemiegojau. O tu kitų traukinį išvažiuoji. Jis teisingai elgiasi. Jam kaime geriau. Jisgi neturi vakarinių suknelių. Medžiotojau, pavėžinsiu. Ačiū, dėdė Pečkinai. O kaip tu, medžiotojau, šaudai? Taikliai? He, kaipgi kitaip. O jeigu aš kepurę mėsiu, tu į ją pataikysi? Meskite savo kepurę. Tuo iš jos nieko neliks, vien tik skylės. Yeah.
Kas čia dabar darosi? Tai ne medžioklė, o tikra žvejyba. Ei, kvailiuk, mesk šautuvą. Bus lengviau plaukti. Aš mielai numesčiau, bet Matroskinas man galvą nusuks. Už šautuvą pinigai sumokėti. O mano gyvenimas neskatiko nevertas. Viskas. Įsivaizduokite, kad aš nuskandau. Kas ten? Tai aš, laiškininkas Pečkinas. Atnešiau žinutę apie jūsų berniuką. Nereikia mums žinutės apie berniuką. Čia jokio berniuko nėra. Jis mieste gyvena. Kas ten? Kar, kar. Tai aš. Aš. Valio! Pagaliau, mano mylimas, dėdė Fiodoras atvažiavo. Dabar mūdų dvigubai daugiau karvutę iš šieno. Prišienausime. Gerai, gerai, gana apie tą šieną, kur Šarikas? Antai jis iš medžioklės grįžta. Medžiotojėlis. Ir tikriausiai laimėkį tempia. Oi, lyg neturėčiau ką veikti. Tik visokius šunis iš upės traukti. O aš ir neprašiau, kad mane trauktum. Gal aš visai neskendau. Gal aš po vandeniniu plaukio jai mūsiminėjau. Štai jums už mūsų Šariką. Ak, tas mūsų Šarikas. Medžiotojėlis atsirado. Nėra iš tavęs jokios naudos, vieni nemalonumai. Tai ką su juo daryti? Pražusis be medžioklės, visai sulėsės. Sulėsėsiu. O gal paverskime jį kinkamu šonimi? A? Nupirkime jam dežimaitį ir tegu juo važiuoja pieną į torgą. Dar žasuorę. Ei, Šarikai. Ar nenori būti tinkamu šonimi, a? Ech, galiu būti ko norit, nors ir kaliausiam. Vis tiek man gyvenimas nemėlus. Ne, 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 aš taip nusprendžiau. Aš mamai ir tėtei parašysiu laišką. Tegu atsiunčia Šarikui fotošautuvą, tai bus maloni medžioklė ir žvėrių šaudyti nereikės. Brangioji, palikim ramybėje tavo kurortą ir važiuojam į Rūgpienius. Pakentėk. Jau dvi vakarinės suknelės buvau, apsivilkusi dar dvi liko. Gal vaikeliui blogai be mūsų? Tai mums be jo blogai, o jam ten gerai. Jis turi tokį katiną, kad tu jam nepriliksi. Jis už jo kaip už akmeninės sienos. Taip, jei būčiau turėjęs tokį katiną, gal būčiau niekados ir nevedęs. Čia aš, laiškininkas Šarikas. Tai yra Šarikas. Prašau. Keškitės, mūsų karutė atsivedė berniuką. Matote, kokia nauda iš mano karvytės. Draugai, priimkime jį į namus. Aha, ir mama į namus. Tik to čia ir betrūko. Tik įdomu, kieno jis? Kaip kieno? Jis mūsų. O jis ne mūsų. Kieno karvė? Valstybės. Juk mes išsinuomojome ją. Vadinasi ir verčiukas valstybė. Šarikai, Šarikai, prašau patylėk. Karvė valstybės. O viską, ką jį duoda, pienas ir verčiukas mūsų. Dėdė Fiodorai, pats pasampratauk. Jei mes išnuomojame šaldytuvą, tai kieno jis? Valstybės. Teisingai, dėdė Fiodorai. O šaltis, kurį jis gamina, kieno? Šaltis mūsų. Mes jį dėl šalčio tik ir imam. Mes ėmėme vieną karvę, o dabar jau turime dvi. Šarikai, pagal kvitą karvę viena. Pagal kvitą ėmėme vieną ir gražinsime vieną, kad nesuklystų apskaitoje. Nesuprantu, ko jūs ginčijatės.
Tu, Matroskinai, norėjai pirkti karvę visam laikui. Ir nusipirk savo karvę su veršiuku. Aš su savo žalute ne už ką dabar nesiskirsiu. Aš ir tai buvau laimingas, o dabar būsiu dar laimingesnis. Nes turiu dvi karvytės. Veršiuk, eik šiam. Miласай, гулять. Мук. Му. Вершюк, поимт. Аж почти сурей колотею, а я сбадитесь. Жюрекете, ка из мано кепурес подарите. Не кепуре, а вентиляция. O, kiek skilių. O kokį reikalų atėjote? Aš jums siuntinį atnešiau. Tik jums netiduosiu. Nes neturite dokumentų. Dar anksti jums dokumentus turėti. O deguotiems dokumentai ir nepriklauso. Tai kodėl jūs siuntinį atnešėte? O todėl, kad taip turi būti. Jei siuntinys atėjo, reikia jį nunešti. O jei dokumentų nėra, jo atiduoti negalima. Aš dabar pas tave visą savaitę taip vaikščiosiu. Atiduok tu jau pat mūsų siuntinį. O kokius dokumentus turite? Ūsai, kojos, uodega. Štai kokie mano dokumentai. Dokumentuose visada būna antspaudas. A yra antspaudas ant uodegos? Nėra. O ūsus galima ir priklyvoti. Turbūt man foto šautuvą atsiuntė. Taip, tikriausiai jis brangiai kainuoja. Taip, taip. Žinot, ką aš sugalvojau? Ką? Mes surasime tokią padėžę kaip Pečkino. Na? Ir kai jis vėl ateis. O kas toliau? Tai dėžės mes sukeisime. Valiau! Žalutė, ateik, duok škojelę. Kas ten? Aš laiškanešys Pečkinas. Atnešiau siuntinį, tik jums jo netiduosiu, nes neturite dokumentų. O mes to siuntinio ir patys neimsime. Kam mums tas tepalas? Koks toks tepalas? Paprasčiausias, jo batus visi valo. Tai kas jums tiek batų tepalą atsiuntė? Jūs ką, tepalo kioską atidarote? Mano dėdė atsiuntė. Jis gyveno pas tepalo fabriko sargą. Jis to tepalo per akis turi. Ir siunčia, kam sugalvoja. Tepalas čia ar ne tepalas, o siuntinio jums neatiduosiu. Manęs nemulkinkite. Kas ten? Tai tu plebi ten, o aš čia. Patilėtum, patilėtum. Jūsų prašyčiau mūsų paukščiuko neskriausti. Tiek to nepykite, geriau eikite arbatos gerti. Viskas ant stalo. Prašom, draugė Pečkinai. Prašom sėstis. Paduokite man tuos saldainius. Jie labai skanus. Atiduok, atiduok. Tai mano saldainis. Oi, kokie tie žmonės. Oi, kokie. Kokie jie godus. Na, Šarikai, dabar galėsi medžioti. Ir žvėris fotografuoti, ir nuotraukas į visokių žurnalų siuntinėti. Teisingai, siuntinėsi ten, kur daugiau mokės.
Neliūdėk, dėdė Fiodorai. Greitai atvažiuosim. Tik viena suknelė beliko. Tėtė ir mama. Koks prastas laimikis, o aš pusę dienos bėgiojau, kad nufotografuočiau. Mažai, tu dar paskui jį pusdienį lakstysi. Kodėlgi? O kad nuotrauką atiduotumėj. Valio! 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 Mano brangiai, mano mėlėjai, kaip pasiteisite, kaip įdegite. Sveiki. Atvykę. Sveikas, brangusis Piotrai Ivanovičiau. O, nesibučiuokite, pilietė. Pirma, viską reikia išsiaiškinti. O ką čia aiškintis? O štai ką. Pažiūrėkite, ką jie su mano kepure padarė. Nei, dabar keura, kaip rėtis, gali net miltus įjoti. Klausykite, draugai Pečkinai. O, jūs patylėkite. Tokių kaip jūs, trijų kailių kepuriai reikėtų. Gerai, gerai, draugai Pečkinai. Štai jums jūsų kepurė. Tik tai prašyčiau nusiraminti. Nusiraminkite, prašau. Gerai. Mes turime lauko paštą, o dabar turėsime ir jūrų. Leiskite, aš jūs prisiminimui nufotografuosiu. Netaikyk į mane tuo šautuvu. Gal mano gyvenimas tik prasideda. Į pensiją išeinu. Supratau. Ir jeigu aš gyvenčiau dar kartą, tai gyvenčiau tik Rūgpienių kaime.